Viliau, tu esi jaunas žmogus, kuris labai daug žino apie savo kraštą. Tu galėtum smulkiai papasakot apie šitą aikštę, jos istoriją. Šiandien mes buvom prie Lyduvėnų tilto. Iš kur 19 metų žmogus tiek daug žino apie savo kraštą? Na, tikriausiai tas polinkis domėtis Raseinių krašto istorija, kas buvo praeityje, kas vyksta dabartyje, tikriausiai atsirado nuo pradinių klasių, kuomet su savo klasės auklėtoje nuolat keliavome po Raseinių miesto lankytinas vietas, po to Raseinių rajono lankytinas vietas, lankėmės muziejuje, kur taip pat darbuotojai įdomiai papasakojo apie tą Raseinių krašto istoriją ir sudomino mus tiesiog domėtis Raseinių krašto istoriją, kurią dabar ir, pavyzdžiui, pasakoju tokiems žmonėms kaip jūs. O čia labiau yra pačių mokytojų nuopelnas ar apskritai mokyklų, kuriuose tu mokėsi? Manau, kad čia yra mokytojų nuopelnas, nes vis tik kiekvienas mokytojas jis dirba individualiai, jis taiko skirtingas metodikas dirbdamas su mokiniais ir tie mokytojai, kurie dirbo su manimi, tikriausiai davė kažką tokio, kas mane ir paskatino domėtis galbūt ne tik krašto istoriją, bet ir kitomis sritimis. Esi 12-okas, ar tie brandos egzaminai, kaip jiems ruošiesi, bent kažkiek jaudinėsi dėl to? Iš tiesų nesijaudinu ir egzaminų nesureikšminu labai taip smarkiai, nes tai nėra tas dalykas, kuris per vieną valandą nulems žmogaus gyvenimą, kadangi galima viską perlaikyti kitais metais. O kaip ruošiuosi, tai tas pasiruošimas dabar liko 100 dienų, tai, kaip sakoma, tas labai tinkamas metas pradėti mokytis. Daug kas kalba, kad šiandienos mokykla kartais riboja jauno žmogų. Kaip tau atrodo? Riboja galbūt ne kiekviena mokykla. Yra skirtingos irgi mokyklos, skirtingi mokytojai, kurie taiko skirtingas metodikas. Bet iš esmės riboja ir skalpuoja švietimo pati sistema, pati programa, kuomet pagal vertinimo kriterijus, pagal nustatytus standartus, tu turi mąstyti būtent taip ir ne kitaip. Kaip mano lietuvių kalbos mokytoja irgi tokį tiesiog pastebėjimą pasakė, kad aš samprotauju ten, savotiškai samprotauju. Tai buvo pasakyta kaip neteigiamas dalykas, kad aš samprotauju ne taip, kaip yra numatyta švietimo programoje. Nes aš turiu samprotauti taip, kaip yra numatę specialistai. Tu esi labai netipiškas 12-okas, esi labai susijęs su įvairiais kriminalais. Papasakok plačiau kaip. Taip, su kriminalais aš esu susijęs gerąją tą žodžią, tikiuosi prasme. Tai mano tas sąsajos su kriminalais prasidėjo 2014 metais, kuomet tapau jaunuoju policijos rėmėjų. Tai tiesiog sudomino ta policijos veikla. O vėliau nuo 2015 metų pradėjau dirbti Raseinių televizijoje, žurnalistų operatoriumi ir visko kuo. Ir tenais mano pagrindinė darbo sritis buvo kriminaliniai įvykiai, kuomet tekdavo ir dabar dar tenka reaguoti į įvairiausius įvykius, gaisrai, sakykime, avarijos. Tai gali būti ir vidury nakties pakelimas ir šoki greitai drabužius ir leki į įvykio vietą. Bet tau tai patinka? Taip, man patinka. Dar tikriausiai ieškau to atsakymo būtent dėl ko tai patinka, bet manau, kad tiesiog mėgstu šiokį tokį adrenaliną ir azartą, kuomet tu vyksti į įvykio vietą, nežinai, ką ten pamatysi ir ta širdis šiek tiek dreba. Koks nusikalstamumas Raseiniuose, kadangi labai tuo domiesi? Nusikalstamumas Raseiniuose yra kaip ir visuose miestuose kažkokių ypatingų tendencijų, bent jau aš, kiek stebi situaciją, tikrai nematau. Visur, žinoma, vyrauja smurtas artimoje aplinkoje, kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir pas mus. Tie skaičiai tikriausiai yra panašūs. Ir, žinoma, visi smurto atvejai būna skliausteliuose parašytas promilių kiekis. Visa smurtas kyla dėl alkoholio. Kai tu važiuoji į įvykį kartu su policijos pareigūnais, medikais, iš kiek arti tu visą tai matai? Arti matau, aišku, priklausomai, koks tai yra įvykis. Kadangi policininkai mane žino, kad aš suprantu, kiek galima arteiti, kaip reikia eiti, kad nesunaikinti tam tikrų, sakykime, įrodymų, kad nepakenkti vėliau tyrimui. Tai, sakau, priklausomai nuo įvykio, jeigu yra žuvę asmenys, tai automatiškai šiek tiek galbūt laikaisi atstumo, nes gali būti tame atstume nuo įvykio iki manęs kažkokių, sakykime, reikšmingų detalių, kurios gali paskui padėti tyrimui. Bet kaip ir sakiau, jau policininkai kitą kartą mane galbūt ir šiek tiek arčiau prileidžia, nežino, kad aš moku elgtis šitose situacijose. Bet emociškai tau tai nėra sunku. Emociškai sunku buvo, kai pradėjau dirbti. 2015 metais buvo mano pats pirmasis įvykis, tai buvo vasara, buvo labai karšta vasaros naktis.
Ir didelis karštis, o buvo 10 dienų lavonas, o kaip ir sakiau, nuo karščio labai kvapai paštrėja. Ir koks buvo kvapas to suirusio jau kūno, kuriuomet išbėgė yra visi skyščiai. Kvapą buvo iš tikrųjų sunku, yra sunku apsakyti, todėl man tai sukėlė šiokį tokį šoką šitas įvykis. Ir aš negalėjau net tą patį vakarą išleisti jo, paviešinti, turėjau nusiraminti ir kitą dieną tik tais šitą įvykį išleidau į eterį. Bet su laiku priprantėjai ir užsigrūdini šiek tiek. Žinoma, yra išimtiniai atvejai, kuomet žūsta, sakykime, nukenčia maži vaikai. Turi savo verslą kokį? Mano verslas yra, sakyčiau, galbūt net ne tiek verslas, kiek mano tiesiog laisvalaikis yra hobis. Tai yra smulki įmonė, užsimanti reklama, komunikacijos paslaugomis, teikiam paslaugas naujienų portalams, privačioms įmonėms, kurioms, sakykime, reikia šiek tiek pakelti savo reklamos lygį, nori būti matomesnė. Komunikacija, montavimas, filmavimas, visam tam reikia žinių. Iš kur tu jų gauni, būdamas čia Raseiniuose? Raseiniuose šitų žinių pasisemti galima tik tais mokantis iš savo klaidų. Arba mokantis, sakykime, nuotoliniu būdu per YouTube kanalą. O šiaip tobulinimais įvyksta, mano buvo tobulinimasis, paskutinis tobulinimasis buvo 2017 metų gruodžio pradžioje, Klaipėdoje vyko komunikacijos mokymai 2 dienų ir taip pat praėjusiu metu rudenį dalyvavau trumpuose video žurnalistikos kursuose, kurios organizavo Lietuvos žurnalistikos centras Vilniuje. Tai buvo berods mėnesio su puse kursai. Tai kaip suprantu, rimtai mąstai apie žurnalistiką. Taip, kuo toliau, tuo labiau linkstu į tą pusę, nors iš pradžių buvo mintis galbūt ir apie policiją kažką galvoti, bet vis tik dabar priartėjau prie žurnalistikos. Jaunas žmogus, ar turi ką veikti Raseiniuose? Šitas klausimas, jisai tikriausiai nagrinėjamas yra tiek didžiuosiuose, tiek mažuosiuose miestuose, kadangi priklausau savivaldybės jaunimo reikalų tarybai, tai šitie klausimai mums tikrai yra žinomi ir dažnai jaunuoliai skundžiasi, kad nėra ką veikti, tačiau mano asmeninė nuomonė Raseiniuose yra ką veikti. O jeigu žmogus yra, sakykime, specifinis, jo norai netitinka pasiūlymų, ką mes galime pasiūlyti jaunuoliams, tai visą laiką galima ir susikurti tą savo norimą veiklą, taip kaip padariau aš. Aš norėjau dirbti su žiniasklaida, aš sukūriau mokinių televiziją, taip pat prisidėjau prie Raseinių televizijos kūrimo. Tiesiog susikuri tą savo veiklas, kurias tu nori veikti, kurias nori daryti. Kodėl Raseiniuose yra labai daug žiniasklaidos priemonių? Miestas nėra didelis, rajonas nėra labai didelis, bet laikraščių ir portalų yra neįtikėtinai daug. Taip, mes kaip juokaujame, čia vietos žurnalistai Raseiniai yra žiniasklaidos sostinė, tai mes turime 3 laikraščius, 5 naujienų portalus, berods ar 4. O taip yra dėl to, nes šitame pastate, kuris man už nugaros, tai yra Raseinių rajono savivaldybė, esame iš tikrųjų toksai labai politizuotas kraštas. Pas mus kiekvienais metais vyksta aršūs teismai, politinės kovos. Žurnalistai turi apie ką rašyti, politikai, sakykime, galbūt turi už ką mokėti žurnalistams, nes būna kartais ir tokių atvejų, vis tiek yra ir perkami reklaminiai straipsniai. Tai kadangi yra šita galimybė rašyti, tai ir rašo žmonės, kuriasi to žiniasklaidos priemonės. Tau 19 metų, pernai galėjai nusipirkti savo alkoholio, o šiemet ne. Kaip tu vertini valdžios tokį sprendimą? Žinoma, yra šiek tiek keista, ypatingai atšventus naujuosius metus, kai buvo 12 valanda, tai iki 12 valandos aš dar išgėriau šampano taurę, o po to jau teko kažkaip savęs suvaržyti, nes vis tik įstatymai pasikeitė, o policijos buvo daug. tai žinoma, tą įstatymą aš, ar jis atneš naudos, aš nemanau, kadangi jaunuoliai vis tiek geria nuo 13, nuo 14 metų, ką aš matau iš savo patirties tiek policijoje, tiek žiniasklaidoje, tai ar mes pratęsime iki 20 metų, ar paliksime 18, vis tiek gers nuo 13-14. Bet jaunimas žino, kaip gauti alkoholio, jeigu jis to nori, nors ir negali gerti. Žinoma, tai čia visais laikais tikriausiai, kas norės, tas ir gaus. Čia yra su bet kuo, su alkoholiu, su narkotikais, su visokiom medžiagom. Myli savo Raseinius, ar kada nors galvoji gyvenime grįžti čia, kažkur baigęs studijas, padaręs karjerą? Taip, mano yra tokia, sakykim, svajonė, nežinau, ar ji tikrai bus įgyvendinta, kam pasakau, tai juokiasi, aišku, iš manęs galvoja, ką tu čia veiksi, bet mano svajonė iš tikrųjų yra
galbūt įgyti kažkokį išsilavinimą didmiestyje, paragauti didmiesčio gyvenimo skonio ir paskui sugrįžti į Raseinius ir toliau kurti Raseiniams, toliau tos Raseinius gražinti, puoselėti ir čia gyventi. O jeigu kalbėtume apie Lietuvą, kokia galbūt yra didžiausia problema? Problema iš tikrųjų galbūt trūksta mum to bendruomeniškumo. Čia labai populiari tema buvo ypatingai pastaraisiais metais bendruomeniškumo skatinimas, tos vienybės, to bendruomeniškumo. Nors iš tiesų vakar šventėme vasario 16-ąją ir tai buvo tikrai neįlinė diena, kuomet, manau, tikrai bent keletą žmonių pajuto tą jausmą, nes bent jau aš manau, kad aš pajutau tą jausmą, kurį pajuto sausio 13-osios naktį žmonės stovėję prie televizijos bokšto. Iš tikrųjų, šitie renginiai, kuriuos buvo investuota iš tikrųjų begalė pinigų šimtmečio renginiams, bet jie sugebėjo sukurti tokią nuotaiką ir suvienyti žmonės, nes vakar Raseiniuose vykęs renginys privertė nepažįstamų žmonės susikipti už rankų ir dainuoti lietuviškas dainas, dainuoti Lietuvai, ir tai buvo neapsakomas jausmas. Ir ko palinkėtum Lietuvai šimtmečio proga? Ir palinkėčiau to paties, tai yra vienybė ir susitelkimas. Palinkėčiau, žinoma, nebėgti iš Lietuvos, nes tie, kas emigruoja, visą tą, sakykime, svorį, juk lengviau visą laiką sunku maišą nešti dviems negu vienam. Tai kai žmonės bėga iš Lietuvos, automatiškai mums darosi sunkiau. Ir darosi Lietuvoje, sakykime, ta situacija šiek tiek blogesnė. Tai jeigu visi būsime viename būryje, jeigu visi susitelksime vienam bendram darbui, tai ir ta Lietuva, manau, tikrai daug sparčiau atsigaus.